Sveiki visi! Jūs žiūrite kanalą Bitai ir Baitai. Šiandien mes kalbėsime apie steką ir heapą. Prieš pradedant, prašau paspauskite mygtukus like ir subscribe. Pradėsime mes nuo to, kad pakalbėsime apie tai, kokia pas mus yra atmintis. Tai jei mes atidarysime Task Managerį, mes galim pastebėti, kad pas mus yra operatyvioji atmintis ir atmintis diskuose, kur mes galim saugoti savo failus, informaciją ir visus kitus dalykus. Operatyvioji atmintis yra reikalinga tam, kad vykdyti mūsų programas, kad saugoti informaciją, kurią mes dabar ir naudojame, kai dirbame su kompiuteriu. Ir ta informacija iš operatyvios atminties išnyks, jeigu mes išjungsime kompiuterį. Ir programos vykdymo metu, jeigu mums reikalinga papildoma atmintis, mūsų programa gali kreiptis prie operacinės sistemos ir paprašyti papildomos atminties. Parašysime kodą, kuris pildys mūsų listą be sustojimo. Ir paleidus tą kodą, mes matome, kaip mūsų programa valgo atmintį, kiek reikalauja atminties. Ir kaip tik mūsų programa bus uždaryta, atmintis grįž atgal ir operacinė sistema galės atiduoti atmintį jau kitai programai. Ir atminties tipas, kuris čia buvo naudojamas, tai yra heap atmintis. Kai mes iš anksto nežinome, kiek bus atminties, mes iš heapo galim prašyti atminties papildomai. Bet taip pat yra ir stack atmintis. Pagal nutylėjimą, kai mes paleidžiame programą, jai duodamas stackas, kuris užima 1 megabaitą. Stacko dydį galima aišku pakeisti, bet dažniausiai pagal nutylėjimą būna 1 megabaitas. Ir kai programa veikia, į stacką mes dedam lokalius kintamosius ir informaciją apie funkcijų kvietimą. Tai funkcijų argumentai, funkcijų lokalūs kintamieji. Kol kas negilinsime į stack pointerius, į stack frame'us, kaip jie veikia, tiesiog pažiūrėsime, į kaip mes galim išnaudoti visą stacką. Pats paprasčiausias variantas tai paleisti begalinę rekursiją. Sukursime funkciją, kurią iškvies save ir tą funkciją mes iškviesime main funkcijoje. Ir paleidus kodą mes gauname Stack Overflow exception. Ir mums yra pasakyta, kad programa iškvietė funkciją function tiek kartų. Ir mūsų stackas buvo perpildytas. Bet kodėl jis buvo perpildytas, jei aš pasakiau, kad stacke mes saugome kaip lokalius kintamosius, taip ir argumentus, kuriuos perdodam. O viskas yra dėl to, kad stacke, kai mes kviečiam funkciją, kuriamas stack frame'as, kur mes saugome kaip base pointerį, kuris nurodo, kur prasidėjo funkcija, taip pat ir stack pointerį, kuris nurodo, kur yra paskutinė atminties ląstelė, kur buvo išsaugota informacija. Tai dėl to ir vyko taip, kad mūsų stackas buvo perpildytas. Išsaugosim tą informaciją komentaruose. Kaip matote, čia pas mus yra funkcija, kur pas mus yra 8 lokalūs kintamieji. Tai jei mes prisiminsime, kad longas užima 8 bitus, tai ta struktūra užims 64 bitus. Tai ir užrašysime. Ir dabar padarysime taip, kad mūsų funkcija dar priimtų kažkokį mytype. Čia mytype sukursime ir irgi jį perduosim į funkciją. Ir pažiūrėsime, kaip viskas suveiks pas mus dabar, kiek kartų rekursija galės save iškviesti. Ir dabar paleidus tą kodą mes matome, kad kiekis tikrai buvo sumažintas, nes dar stacke buvo saugomas kiekvieną kartą ir mūsų tipas. Tai ne tik įėjimo išėjimo taškai, bet ir lokalūs kintamieji. O dėl to, kad tai yra struktūra, kai mes naudojame lygų ženklą, mes kopijuojame visą struktūrą. Tai po 64 bitus kiekvieną kartą mes su jomis ir kūrėm. Jeigu mes dabar sukursime kažkokį subtypą, kuris pas mus užims 64 bitus, ir po to padidinsi mūsų struktūrą, kurią užims dar daugiau, tai ta struktūra mytype jau užims daugiau vietos. Paleidus kodą dabar, mes pamatysime, kad rekursija buvo iškviesta dar mažiau kartų, nes stackas labai greitai buvo perpildytas. Ir kuo daugiau lokalių kintamųjų mes sukursime stacke, tuo didesnė tikimybė, kad jis bus perpildytas. Bet viskas pasikeis, jeigu aš čia vietoj struct raktažodžio parašysiu klasę. Jeigu mes sukursime kintamai mytype, o tai yra klasė, klasės objektai saugomi pas mus heape, o stacke mes saugome tik nuorodą į tą objektą, o visos nuorodos užima 8 baitus. Tai dabar, kai mes paleisime tą kodą ir mytype jau bus ne struktūra, o klasė, mes pamatysime kitą rezultatą. Kai pas mus buvo naudojama klasė, mes naudojame ne po 64 baitus, o tik po 8 baitus kiekvieną kartą kviečiant funkciją. Ir mes kopijavome nuorodą į mūsų tipą. Apie skirtumą tarp klasių ir struktūrų mes kalbėsime kitos pamokos metu apie bokstinimą ir atbokstinimą, bet dabar jūs suprantate, ko skiriasi stackas ir heapas. Kai pas mus yra perpildomas stackas, mes gauname Stack Overflow exception. Kai išeina situacija, kai mes išnaudojam visą heapą, pas mus įvyksta Out of Memory exception. Tai Stack Overflow exception jūs matote čia. Dabar grįžtame prie mūsų pradinio kodo ir pažiūrėsime, kaip atrodo Out of Memory exception. Mes kiekvieną kartą kursime mūsų struktūrą ir pildysim mūsų listą. Listas dirba ne su stacku, o su heapu. Stacke mes saugome tik nuorodą į tą listą heape.
Dar vienas įdomus dalykas tai swap failas, arba kitaip vadinamas page failas. Tai papildomas failas mūsų sisteminėme diske, kur mes saugom informaciją iš operatyviosios atminties, iš mūsų ramų. Jeigu pas mus neužtenka ramų, tai dalį informacijos mes galim perkelti į diską. Pažiūrėsime, kaip tai veikia. Tikiuosi, kad pas mane kompiuteris neišsijungs ir jūs viską pamatysite. Mes žiūrėsime, kiek atminties pas mus yra C diske. Taip pat žiūrėsime per Task Managerį, kiek pas mus yra atminties ir paleisim programą per debug modą. Žiūrėsime, kiek programa valgo atminties. Tai dabar matome, kiek suvalgė atminties. Čia mums rodo, kad programa suvalgė 35 gigus atminties. Čia mes matome, kad pas mane yra tik 32 gigai atminties. Programa suvalgė jau 71 gigą ir mes matome, kad įvyko exception, system out of memory exception. Grįžtame atgal, matome, kad C diske buvo 524 gigai laisvi, atnaujinsim puslapį ir pamatysime, kad dabar čia yra mažiau atminti, nes mūsų procesas, kuris čia yra vykdomas, jis suvalgė atmintį. Jis paėmė swap failą ir į tą failą įrašė duomenys iš operatyviosios atminties. Jeigu aš sustabdysiu procesą, tai ta atmintis bus atlaisvinta ir dabar atnaujinsim tą puslapį. Ir kaip matote, vėl 524 gigai yra laisvi. Tai tas swap failas buvo atlaisvintas, nes procesas jau buvo sustabdytas. Ir kai mes iš Arpės su jumis kuriam masyvus, masyvai saugomi viduj heap atminties. Tai toks masyvas iš 2 elementų bus saugomas viduj heapo, o mes gausime tik nuorodą. Bet yra vienas variantas, kaip saugoti visgi masyvus steke, kad jie veiktų truputį greičiau, bet geriau taip nedaryti. Tai longas pas mus užima 8 baitus, o stekas užima 1 megabaitą. Ir tai pas mus yra toks kiekis baitų. Tai steką, grubiai sakant, pas mus gali tilpti tiek long elementų. Ir pabandysime tiek elementų ir padėti į steką. Jeigu vietoj new mes naudosime stackalog, tai tas masyvas bus pas mus saugomas viduj steko, o ne viduj heapo, kaip tai darome įprastai. Tai čia mes galim praeiti pro visus tos elementus ir priskirti tam tikrą į. Paleisim kodą, matom, kad viskas veikia. O dabar pabandysime padviguminti elementų kiekį. Ir paleisim kodą dar kartą. Tai mes jau galim pastebėti, kad įvyko stack overflow exception. Nes stekas neturėjo pakankamai atminties tam, kad išsaugoti tokį kiekį elementų long tipo. Bet jeigu vietoj longo tai pas mus bus intas, kuris užima ne 8, o 4 baitus, tai viskas suveiks be problemų. Steko mums užteks. Ir dabar jūs žinote, kas yra stekas ir kas yra heapas. Kartais pokalbio metu arba kažkur kitur gali paklausti, o kur pas mus yra saugomas stekas. Ir galbūt iš dalies ir galima atsakyti, kad stekas yra saugomas viduj heapo. Bet geriau būtų pasakyti, kad stekas saugomas viduj ramų taip pat kaip ir heapas. Ir stekas turi fiksuotą dydį, jis negali būti didesnis, o heap atminties mes galim paimti tiek, kiek mums reikia, tiek, kiek pas mus yra, plus swap failas. Dabar jūs žinote, kas yra stekas ir kas yra heapas. Jei norite užsakyti pamoką, galite tai padaryti paspaudus pirmą nuorodą video aprašyme. Ačiū, kad žiūrėjote, lauksiu jūsų kitoje pamokoje.